mokomosios vietos tema – vykdyti prasiveržimą pro kliūtį. Mokomieji klausimai, padalinių valdymo procedūros, tiesioginė ugnis ir judėjimas, spragos kliūtyje padarimas ir netiesioginės ugnies valdymas. This is Papa 6. Do you have positive ID of target in phase line alpha? Over. Dvidešimt aštuoniasdešimt trys, klausau. Fire! Gerai, leis. Rodai, dėl. Pasiruošęs? Bambilor, ready! Irgi baltas. Kaip tai pušvest, nu?